Ar kartais jūsų gyvenime nebūna taip, kad atrodo jūsų gyvenimas rieda lyg ant tokių ratų, kiek bestumtum, labai sunkiai judam. Iš tikrųjų, galbūt ratai apvalūs sudėti, o važiuojam ant tokių trikampių. Iš tikrųjų, aš manau, ne vienas kažką panašiai patyrėte. Iš tikrųjų, Dievas tai yra šalia, nuo išmokymas, kad mūsų vežimas važiuotų drąsiai pirmin. Taigi, kalbėkime toliau. Noriu pakalbėti apie santykius. Ir romiečiam laiške yra parašyta, nuo širdžiai mylėkite vieni kitus brolišką meilę, romiečiam 12 skyrius. Kaip jums sekasi nuo širdžiai mylėti vieni kitus brolišką arba seserišką meilę? Visi? Jo, tada šiandien pamastykime daugiau toliau. Taigi, Paulius kviečia nuo širdžiai mylėkite vieni kitus brolišką meilę. Laiške filipiečiams yra parašyta irgi Paulius. Jeigu nelieka vietos vaidams, ar tu šiaip rūkyk, bet nulankiai jas kitą, laikykite aukštesnių už save ir žiūrėkite kiekvienas ne savo naudos, bet kitų. Iš tikrųjų, galbūt dažnai paskaičius, kaip keistai skamba, žiūrėk ne savo naudos, bet kitų, mes visada linkia, kad nu, viską čia yra mano, čia man rybos, čia mano pinigai, čia man. Ne visada linkia, nors aš žinau, kad mes tikrai dažnai stengiamės dėl vieni kitų, bet iš tikrųjų verta susimastyti. Ir toliau Paulius sako, lenktyniaukite tarpusavio pagarbą. Geras lenktynės iš tikrųjų, kas daugiau parodys pagarbos vieni kitiems pagalbos dėmesio. Iš tikrųjų, tai Paulius kviečia svarbioms ir labai geroms lenktynės. Savanaudiškumas tai nėra gyvenimas, kaip tau patinka, tai gyvenimas verčiant kitus gyventi, kaip tu nori. Pirmas galbūt lygis būtų tik ir gyventi, kai man patinka, aš gyvenu dėl savęs. Bet dar toliau paskui mes norime, kad ir kiti gyventų taip kaip aš liepiu. Čia yra didžiausia problema iš tikrųjų. Kai mes norime, kad kiti visi sektų mūsų pažiūrį, taip kaip mes suprantame viską, bet dažnai nesuprantame, kad tai yra savanaudiškumas. Iš tikrųjų, kai maina, tai stumia vienas nuo kito, tai personališkai geras esame žmogus nuo mūsų iš tikrųjų. Nes nemėgsta būti, jeigu matome savanaudiškumą, jeigu kažkas kažko naudos, iš tikrųjų tie santykiai greitai subyra. Jeigu mes norime patirti palaimas gyvenime, kai Paulius rašė laiške romiečiam, dvyliktame skyriuje, mes turime leisti Jėzui pakeisti mūsų mąstymą, kad mes kitais rūpinamės daugiau nei savimi. Iš tikrųjų viskas prasideda nuo mūsų mąstymo. Kad pakeisti savo mąstymą, todėl mes ir turim Dievo žodį, kuris keičia mūsų mintis, duoda naujus iššūkius, nuo kvietimo kitaip gyventi. Iš tikrųjų, jeigu kažkas nusipelnė, kad jam būtų tarnavo, tai buvo Jėzus, kuris atidavė viską dėl mūsų, ir mes tikime tai, kas parašyta Dievo žodį, kuris padarė viską, ką galėjo. Pasiaukojo dėl kiekvieno didelio judo. Jis galėjo reikalauti, kad jam tarnavo, bet dėja jis sakė, kad ne man tarnavo, aš atėjau jums tarnavo, savo gyvybės atiduoti. Iš tikrųjų, Dievas sukūrė visą pasaulį, dar gyvena kiekvienam, rūpinasi kiekvienu iš mūsų. Pasirinko kiekvieną išgelbėti, jeigu mes sutiksime leistis jam tai padaryti. Jis turėjo teisę reikalauti, kad jam tarnautų žmonės. Bet jis nereikalavo, jis pasakė, aš atėjau ne kad man tarnautų, bet tarnautų jums ir atiduoti savo gyvybės. Aš ką tik ir citavau, nekūnai tą būdę, kad iš tikrųjų, kad jis sakė, aš atėjau ne kad man tarnautų, bet jums tarnautų. Verta susimastyti iš tikrųjų. Ne kiekvieno religijo yra nupieštas Dievas, kuris tarnavo žmogui. Visada kviečiama tarnauti Dievas. Aišku, turiu suprasti, Biblija aišku kalba apie tai, kad tarnavo viešpačiu ir taip toliau. Iš tikrųjų, Dievas padarė dėl mūsų visą, ką galėjo padaryti. Jis pasakė savo mokiniams, kad jis eina į Jeruzalę, kad bus nubaustas ir nukryžiuotas. O ką mokiniai? Mokiniai buvo per daug užimti, kad suprastų, ką jis pasakė. Jokūbas ir Jonas buvo žimti minimis apie tai, kas bus pirmas jo karalystė. O kiti mokiniai ką darė? Kiti 10 mokinių sutiko, kad jie pirmi paprašė to, ką buvo dabar. Jėzus ir duos, kaip viską jis duoda. Tai iš tikrųjų, tai atspindi mūsų visus. Tos istorijos nėra užraiškios, kad mes pagalvotume, kokie tie mokiniai buvo prasti. Iš tikrųjų, mes tokie patys kartuojame tas pačias klaidas.
Dauguma žmonių su kitais elgėsi taip lyg su savo tarnais, kaip ir Jonas ir Jokūbas, jie galvojo, kad kiti tegu tarnai, mes gausim pirmas vietas ir tos pirmas vietas, paaiškiai, jų mąstymą reiškia jie, kad jie bus viršesni ir kiti turės tarnauti jiems. Iš prigimties mes trokštame, kad mūsų reikmės būtų patenkintos, kad mūsų poreikiai būtų patenkinti, kad kažkas padėjo sumažinti kančias, pirmiausia galvojame apie save, kad iš tikrųjų reikia pagalbos. Kai pasiekme mūsų savanoriški poreikiai neleidžia mus pagalvoti apie kitus, mes kovojame, kad patenkinti savo poreikius, tapdami netgi tironus, norėdami valdyti visus kitus. Vietoj to, kad džiaugtis Dievo dovanotomis akimirkomis dovanomis, mes troškime viską valdyti, mes galvom viską planuojam, kad kaip valdyti situaciją, kaip įspręsti tą, kad iš tikrųjų tas daryti ir taip toliau. Mes pasinaudojame kitais žmonėmis, vietoj to, kad ir mylėtume, kaip Dievo žodis mus mokina. Jis norėjo, kad jo pasiekėjai suprastų, jog jo karalystės tapo priešingų principų negu žemiškos karalystės. Mes ką tik skaitėm tą citatą, kai jis atėjo, ne kad jam tarnautų, bet pasitarnautų. Jis atėjo, kad patarnauti kitiems pasirūpinti mūsų reikmėmis. Tokį Dievą skleidžia šventas raštas. Čia slypi paslaptis, kai mes galime atrasti pilnavertį ir vaisingą gyvenimą Kristui, kad išmoktume kitą pastebėti labiau negu save. Bandant kitų reikmės iškelti aukščiau savo reikmių, nuvarginsimės ir mes žvelgsime dėl tik į save. Iš tikrųjų nelengva, jeigu mes nusprendžiame savo, jeigu mes gyventi dėl kitų, tai nėra lengva. Neužtenka tik vieno pasirežimo, vieno apsisprendimo tai daryti. Gyvenimas mylint kitus bus realus ir prasmingas tik tada, jeigu mes kasdien auksime mūsų viešpaties pažinime. Jeigu iš tikrųjų mes išmoksime bendradarbiausiu su juo ir visos sąjungos turėjai pirmiausia su juo kartu. Ir Izaijo knygoje atsiskleiskime 43 skyrių, 21 eilutę paskaitykime kartu. Pranašas Izaijas sako, 43:21, jie tauta, kurią savo sukūriu, kad skelbtų mano šlovę. Dievas sako, kad žmonės sukūriau tam, kad skelbtų mano šlovę, kad atspindėtų Dievo šlovę. Toks buvo Dievo tikslas. Taigi iš tikrųjų mūsų minčių centre turi būti Jėzus, kad mes gyventume dėl Jo, mes gyventume tam, kad pašlovinti Jo vardą. Sėkmės raktas tai yra gyvenimas su vienu motyvu, bet mūsų gyvenimas neštų šlovę Jėzų Kristui, kaip ir mokino apaštalai. Tas mokymas aiškiai išreikštas tiek Senajame Testamente, tiek Naujajame. To pasiekti savo pastangomis mes negalėsime, nes tai bandė Dievo tauta ne kartą. Mozės laikais ir visi žmonės sakė, kad mes viską darysime, pasakyti, ką reikalavomės, viską išpildysime. Bet galų gale jie nuėjo dar žemiau polį negu anksčiau. Tai gali būti pasiekta tik tada, kai mes suprasime, kad mūsų visas troškimas pašlovinti Jėzų, kaip ir skaitome jo 15 skyriuje ir visuose kitose skyriuose. Jonas 16 skyrių galim paskaityti vieną ištrauką. Evangelija pagal Jonas 16 skyrius. Skaitysime 13 ir 14 eilutę. Kai ateis toji tiesos dvasia, ji ves jūs į tiesos pilnatvę, ji kalbės iš savęs, ji nekalbės iš savęs, bet skelbs, ką bus išgirdus ir praneš, kas turi vykti, ji pašlovins mane, nes jums iš to, kas mano, ir jums tai paskelbs. Sako, ji pašlovins mane. Šventoji dvasia gali pašlovinti Jėzų, atskleidami Jėzų mumyse ir per mus. Iš tikrųjų Dievo tikslas, kad mes atspindėtume Dievo charakterį, nes mes buvome sukurti pagal jo atvaizdą. Pašlovinti Jėzų mes, pašlovinami Jėzų mes pašlovinti Dievą. Jonas 17:1 mes skaitome. Tai pasakęs jis pakėlė akis į dangų ir prabilo. Tėve, atėjo valanda, pašlovink savo sūnų, kad tas sūnus pašlovintų tave. Jėzus netgi maldos buvo tam, kad iš tikrųjų gyvenimas būtų tam, kad šlovinti Dievą. Paulius sako, ar valgote, ar gerite, ar šiaip ką darote jūs, tai darykite Dievo garbę, arba kitas vertimas Dievo šlovinti. Kolosiečiam laiške taip pat yra tie patys
priminimui, pagrastinui, vietimui. Visada reikia viešpaties Dievo vardu. Per jį dėkojame Dievui Tėvui. Kolosiečiams 3:17. Ir Jėzus žodžiai mato Evangeliją skamba taip, tie šviečia jūsų šviesa žmonių akivaizdoje, kad jie matytų ir jūsų darbas išplauktų su Dievo danguje. Gerai, turbūt nelengva klausyti, kai kažkas kažką bando pasakyti, kad mes ne viską darome gerai ir panašiai. Aš noriu truputį persikelti ir pamastyti kitoje plotmėje ir aš noriu pakalbėti šiandien apie šunį ir katę. Kuriom pranašų, kurie knygą rašo apie šunį ir katę pasakyti? Apie katę nerašo nieko. Turbūt nieks nežinas, aš abejoju, ar ten kažką rasime. Bet ką aš noriu pasakyti, dažniausiai, jeigu sakysime, jei darom taip, tai mes dažnai galvojame iš tikrųjų kažkoks teisimas, nurodinimas ar panašiai. Mes pakalbėsime apie krikščionis, katinus ir šunis. Ir pakalbėsime, kurie daro tai iš vienų motyvų ar kitų. Tiesiog mes galim save sulyginti, bet daugiau susitapatinimo su tuo gyvūnu ar tuo. Tiesiog, kad nieko neįžeisi, pakalbėkime apie šunis ir katinus. Pabūkime mažais vaikais. Jeigu leistime. Taigi, katės ir šuns teologija. Šie du skirtingi požiai pagimdė dvi skirtingas grupės, tai vieni bus katinai, kiti šunys, tikiuos nieks neįsižiūrės. Pamastykime taip, vėlgi žinau daug kalbėtų, tai aš nenoriu kartuos pakalbėkime kitaip. Šuo sako, Dieve, tu rūpiniesi manimi, tu maitini mane, tu teiki man pastogę, tu myli mane, tai reiškia, tu esi mano Dievas. Šuo turi savo šeimininką, jeigu važiai įsivaizduoti, jis iš tikrųjų galvoja, jeigu visko rūpinasi, tai jis yra Dievas, nes jis viską duoda. Kad jie galvo, tu rūpiniesi manim viską duodi, tu teiki man pastogį, tu myli mane, reiškia, aš esu Dievas, nes tu man viską duodi. Čia yra skirtumas, kai mes įsivaizduojame Dievą. Dažnai mes iš tikrųjų pajungiam viską, kad Dievas būtinai turi atsakyti mūsų maldas taip, kaip mes norime. Ir galų galę mes padarom taip, kad mes esame Dievas, mes įsakinėjom Dievą, kad tu turi padaryti tą ar tą. Galbūt ne visai pažodžimas, sakom, aš Dievas, Dievas, išpildymo reikmės, bet panašimas, kad mes supranome iš tikrųjų, kad jis yra Dievas, jis atsakys savo tinkamiausių būdų savo laiku. Ir iš tikrųjų labai sunku pamatyti skirtumus tarp šuns ir katės bažnyčios gyvenime. Jie abu atrodo esą krikščionis, bet jų širdies nusistatymas yra didžiulis skirtumas. Kodėl jie gyvena su Dievu ir kodėl visą tai daro. Gerai, kelionė amžinybė. Kai jis keliauja, norėjo nusišventi pragarų, žvelgia tik į save. Jis bijo pražūti. Jos iš tikrųjų geriau pasirinko tą kelią, jis bijo pražūties. Šunas keliauja dangų, nes jie įsimylėjo Dievą. Jie negalvo iš tikrųjų, kas jų laukia, jie nori gyventi su Dievo pastoviai. Dauguma šiandienės krikščionių gyvena be lašelio džiaugsmo. Iš tikrųjų, dažnai mums visiems trūksta to džiaugsmo. Jie ten išvengia pražūties pragaro liepsnuose. Ir aš kalbu nebūtinai apie būrį žmonių, kurie yra būtent čia, aš kalbu apie visą krikščionybę, iš tikrųjų, kur mes keliaujame. Jėzus, matoma, Evangelijoje sakė, kad dangaus karalystė panašiai dirboje paslėpta lobį. Atrasi žmogus niekam nesako, iš to džiaugsmo eina, parduoda visą, ką turi, perkas tą dirbą. Kada žmogus atranda Dievą, atranda tos lobynus Dievo žodį, jis neturi džiaugsmų, iš pradžios nori viską suprasti, pasigilinti, paskui iš tikrųjų Dievas kviečia ir pasidalinti viso to, bet pradžioj iš tikrųjų iš džiaugsmų mes tiesiog netelpam kailių, kalbam, ta šuns ir katės kailių. Katės tikrus dėl savo išgelbėjimo, jos pasimeldė išgelbėjimo malda, jis galvoja, jeigu jos pasimeldė, tai jos yra išgelbėtas. Šuo tikras dėl savo išgelbėjimo, žvelgia į Dievą ir alsta jo teisumą. Jis žino, kad vienintelis išgelbėjimo šaltinis yra Dievo charakteryje. Ne dėl to, kad jie kažkokią maldą sukalbė, ne dėl to kažką pasiekti, jie iš tikrųjų džiaugiasi santykiai su Dievu ir džiaugiasi, kad Dievas yra toks mylintis, kad jis neleis pražūti, jeigu mes liksime su juo. Paklusnumo mokykla. Tiek katės, tiek šunys trokšta paklusnumo jų gyvenime. Šunys trokšta būti paklusniais Dievui savo gyvenime. Katės nori, kad Dievas būtų paklusnus jų troškimas. Mes apie tai kalbėjome iš tikrųjų tiek galvo apie paklusnumą, bet motyvai visai kiti.
Tai galima pastebėti maldos motyvose. Ką jis melėsi, kad jūsų tuktinės būtų krikščionis, nes nori gero gyvenimo savo, savo vaikams, galbūt lengvesnio gyvenimo, lengvesnio santykių. Šuolis melėsi, kad jūsų tuktinės būtų krikščionis, kadangi nenori, kad Dievas vardas būtų šmeižimas dėl jų šlikščio santykių. Taigi, ramybės laikas. Visi mes ieškame ramybės iš tikrųjų. Tiek kas, tiek šunys taip pat trokšta ramaus laiko apmąstymui. Šuo tą laiką skiria, kad mąstyti apie Dievo šlovę. Jis galvoja, kaip mano gyvenimas kitiems žmonėms, kitiems šunims atskleidžia Dievo charakterį. Kad jie galvoja tik apie save, kaip jie gali gyventi geriau ir ramiau. Aš tikiuosi, jūs suprantat, mano, tai ką norėjau pasidalinti, visi žiūrė, aš jaučiuosi truputį ir nepatogiai. Nežinau, ar šuo ar karnis esu. Taigi, sugrįžkime biškį prie Biblijos. Dievas žvelgia ne tai, ką mes darom, bet ir tai, su kokia dvasia tai darom. Jūs gerai žinote tekstą iš Pauliaus laiško Korintiečiams. Gal kažkas gali paskaityti, nes jūs galite sekmės, kaip ir mintinai mokate. Prašau. Kas paskaitytų, tiesiog iš vietos galite, tai nes jūs žinote tą tekstą. Visi pirmas Korintiečiam, tilga nuo pirmas iki trečios. Tai buvo tekstas iš pirmo laiško Korintiečiam, tai skirs nuo pirmos iki trečios. Iš tikrųjų verčia susimąstyti, iš tikrųjų galima atiduoti viską, ką turime, bet jeigu tame nėra meilės, galbūt yra niekas. Iš tikrųjų, kas bus mūsų viduje, kas mūsų širdė, mūsų mintise, tokias versmės ir dėks toliau. Ko pertikas mūsų vidus, tokias versmės ir bus mūsų pačių palaimą arba nelaimę. Pirmas Samuelio knyga 16:7 sako, juk Dievas ne taip mato kaip žmogus, žmogus mato, kas akimis mato, o Dievas Viešpats žiūri į širdį. Taigi malda, maldos laikas ir šunys ir ką jis meldėsi. Šuo meldėsi, kad Dievo karalystė būtų pastatyta. Iš tikrųjų, taip kaip mokino Jėzus. Kad jie meldėsi, kad jos karalystė būtų pastatyta. Taigi palaimas yra atsakomybė. Visi mes norime palaimų, dovanų, dėmesio. Ir dažnai pamirštama taip pat yra atsakomybė. Ką jis trokšta visų palaimų ir jokių atsakomybių iš tikrųjų. Dievo įstatymas panaikintas, mes esame laisvi Kristui, mes galim daryti ką nori, kai kurie teigia, bet ar iš tiesų taip yra. Galų galiai iš to išaugo dvi didžiulės problemos katės teologija. Kad jinai priima nepilną evangeliją ir yra sumaišyti prioritetai. Nepilną evangeliją, ką aš norėjau to pasakyti, per tam tikrą laiką, kad katės teologija tampa nepilną evangeliją. Prašau, kad jie yra išgelbėta nuo pragaro, bet visą to ir užsibaigia. Dažnai mes galvojame iš tikrųjų, koks laimingas, jeigu nepražūsiu, bet gyvensiu amžinai, bet iš tikrųjų Dievo žodis kviečia truputį, netruputį daug daugiau negu tam. Tai nėra blogai iš tikrųjų, bet tai yra neužbaigta. Visi mes norime būti išgelbėti iš amžinos pražūties, bet pagalvoti ne toliau. Šuo yra išgelbėtas nuo pražūties tam, kad garbinu. Čia yra visas skirtumas, kad mes iš tikrųjų nebėgtume nuo pražūties. Nors tai nėra blogai, bet mes kad suprastume, kad esame pakviesti daug daugiau. Mes išgelbėti, mes jau galime džiaugtis tuo išgelbimu. Todėl mes skaitėme psalmes ir šiandien pradžioje, sako, džiaugsmingai šlovinti Dievą. Malda Tėve, ačiū iš Kristaus mirtį ant kryžiaus už mano nuodėmes nėra teisinga, bet jinai neužbaigta. Norėjo teisinga iš tikrųjų, bet jeigu mes leidžiamės daugiau, tai iš tikrųjų mes turime suprasti, kad Jėzus mirė kryžiaus už mūsų nuodėmes, kad mes gyvename šlovinami Dievas, kad nuo jo karalystė. Ne tik, kad būtume išgelbėti, bet ir kitiems skelbtume išgelbėjimo žinią. Tai yra labai svarbu, nes apreiškimų knygą, kad rokiams kviečiamas
pagarinį Dievą ir šitų, kad skirti visam pasaulį. Antras kurintiečiam laiškas 5:15, jis ramybės už visus, kad gyvenime be savo gyventų, bet tam, kuris už juos numirė, buvo prikeltas. Kad tikintieji gyventų dėl Kristaus, kad pašlovinti jį, kad atspindėti jo charakterį. Iš tikrųjų tai nėra lengva, gal lengva man kalbėti, bet gyventi jos netaip lengva, bet jeigu su Dievu mes galime. Laiškas Titui 2:14. Jis atidė save už mus, kad išpirktų mus iš visokių nedarybų ir savo nuskaistintų tautą, uolę geriems darbams. Kad iš tikrųjų tie darbai visai išviestų, žmonės pažintumė Dievą. Palaimas. Ką jis visą dėmesį nukreipė, kad surinkti Dievo palaimas kaip gražią gailių puokštę, tai yra gražu. Ir kas jie turi jos laiko, tai savo įsikybė. Šūnės surinkti, kad galima daugiau palaimų iš Dievo perduoti kitiems. Jie žino, kad visos palaimas yra duodas tik tai tam, kad jis perduoti kitiems. Perduodami kitiems, mes tampame tų palaimų šaltinių, kad per mūsų Dievas lieja palaimas, tam padalinimą su kitais. Ir Dievas iš tikrųjų, kai mes dalinsime Dievo žodis, duoda pažadus, kad mes nestokosim. Tiek karės, tiek šunės nori matyti Dievo pašlovinti, trokšta Dievo palaimą savo, nes kalbinė tiek šuo, tiek karnas yra krikščionis. Šunės pirmiausia trokšta Dievo šlovės, Dievo charakterio pažinimo, Dievo šlovė, tai aš daugiau suprantu kaip tik, kaip Dievo charakteris. Tuo tarpu, kad jis pirmiausia trokšta palaimą, daugelis donas myli labiau negu donų teikėjai, iš tikrųjų. Jeigu jūsų vaikai visada tik vertintų duonas, bet niekada nematina nuoširdaus dėkingumo jums, iš tikrųjų kažkas ne taip jūsų santykiuose. Bet dažnai mes irgi norime palaimų už Dievą, kai kas netgi medžiasi nuo automobilio, tai nėra blogai. Bet iš tikrųjų mes dovanų kartais trokštume daugiau, negu pažinti kurie ir padėkoti jam nuoširdžiai. Taigi galime, šuo vertina Dievą pirmiausia už tai, koks jis yra. Kad jis yra mylintis, jis yra geras, jis atleidžia mūsų nuodėmes, jis nerūsto ilgais, iš tikrųjų atskleidžia savo paslaptis, jis yra ištikimas, jis yra geriausias draugas. Kad jie gerina Dievą pirmiausia už tai, ką jis padarė dėl jos. Tai nėra blogai, bet jaučiate tą skirtumą iš tikrųjų. Kad mes dažnai tik dėkojame už viską, ką turime, ir turime dėkoti raštas tretopiečiai, bet dar daugiau mes turime suprasti, iš tikrųjų, nuostabiausia yra tai, koks yra Dievas. Jeigu jis yra mylintis geras, tai visas jo palaimas bus geras, atsidygtas iš meilės. Ką reiškia visi šitie skirtumai? Šunys studijuoja teologiją, tai yra teologija yra mokslas apie Dievą. Jis studijuoja iš tikrųjų, kad pažinti Dievą, pažinti jo žodį. Kai tuo tarpu katės sukūrė kitą mokslą, saviologiją, studijuoja taip, kaip gauti daugiau palaimų ir mažiau įsipareigojimų. Taigi, šventumo strategija. Šventumas nenori, kad krikščionis žvelgtų į Dievo šlovę, tai yra Dievo charakterį, jo gerumą pažintų, jis yra nuostabus, geras ir mylintis. Šventumo strategija yra žmonės žvilgsnį nukreipti kažką saugaus, ramaus, arba kažką neramaus, kad žmonės būtų tiek sukrėsti paskendę savo nerimą, kad jie pamirštų, kad iš tikrųjų ieškoti kurieji. Kad žmonės nežvelgtų Dievo šlovę, kad neieškotų iš tikrųjų Dievo tikrų pažinimų. Yra viena nuostabi knyga, kurią jeigu neskaitėte, rekomenduočiau paskaityti, bet knyga vadinasi Kelias pas Kristų. Ir čia yra viena ištrauka iš tos knygos. Galvodami apie save, nemąstome apie Kristų, gyvybės ir jėgos šaltinį. Todėl Šėtonas nuolat bando nukreipti mūsų dėmesį nuo gelbėtų ir taip sukliudyti mūsų sielas bendrauti su Kristumi. Jis tengiasi nukreipti mūsų mintis, ir dabar įsiklausykime, į pasaulio malonumus, gyvenimo rūpesčius, sunkumus ir sielvartus, į kitų arba mūsų pačių klaidas ir trūkumus. Nesiduokite su klaidinami. Iš tikrųjų, labai dažnai atitraukia mūsų dėmesį, kad mes žvelgime savo klaidas, galvojame, kiek tai gali kartuotis tas pats per tą patį, aš kartuotis tas pačias problemas, aš negaliu pasikeisti ir Dievus, nepriemu Dievo malas ir panašiai. Arba mes kabinamės prie kitų žodžių, žmonių matydami jų trūkumus. Arba gyvenimo rūpesčiai, mes taip pasinėjome problemas, galvojame jis patys įspręsti, kad mes pamirštam, kad yra Dievas, kuris nori įspręsti. Pasaulio malonumai. Luko 21 skyriui.
įdomi vieta yra, paskaitykime vieną eilutę. Saugotės, kad jūs širdis nebūtų apsungusi nuo svaigalų, girtybės ir kasdienių rūpešių, kad toj dieną neužkluptų jūs netikėtai. Aš suprantu, kodėl Dievo žodis kviečia apsisaugoti nuo svaigalų, girtybės, bet sako nuo kasdienių rūpešių. Nepabėgsi nuo kasdienių rūpešių. Bet Dievo žodis pasako, kad iš tikrųjų neleisti, kad kasdienių rūpešių tas problemas atimtų visas iš jūsų jėgas, visą energiją, jūs nebeturės laiko netgi garbinti Dievą. Kad turi būti teisingai sudėlioti prioritetai, kad Dievo mes turime laiko, kaip Martynas Liuteris sakė, aš šiaip meldžiuosi, aš neatsimu, kiek sakė, 3 valandas atrodo, bet savo, kai turiu problemą, neturiu visai laiko, aš meldžiuosi dar daugiau. Iš tikrųjų verta susimastyti. Taigi, ar mes pasijungė tą elektros šaltinę, ar Dievo žodį galime skaityti, mes suprasti iš tikrųjų mylinčio kūrėjo, kad mes iš tikrųjų pasijungė, iš tikrųjų, kad gaunam tą tikrą pažinimą iš Dievo, iš jau žodžių. Jis yra mano viltis, jis yra šiandien gyvas, prisikėjusis, dalyvavo mano gyvenime. Ir kai minėjau prieš kimų knygą, kad rovė 7, gerai žino tą tekstą, kurį galim paskaityti dar kartą. Jis šaukė galingų valsų, bijokite Dievą ir atiduokite jam pagarbą, nes atėjo teismo valanda, nuolankiai pašlonkite dangaus ir žemės jūros ir vandens šaltinių sudėrėję. Dievo žodis kviečia pašlonti kūrėją, nuolankiai nusižeminti prieš jį, prieš jo žodį. Dievo žodis savo, kad ta evangelija turi pasiekti visų žemės kandelius. Kas gyvena dėl savęs, tik tai krikščioniško aplinkoje jūs gyvena bažnyčios, dalyvavo tarnavimą kažkur kitur. Jos atmetė gyvenimo kelią ir pasirinko krikščionybę tik dėl geresnio gyvenimo savo. Tai nieko nėra blogo, iš tikrųjų Dievas nori duoti daug daugiau, ar mes pasiruošę priimti. Tai gyvenimas sukasi tik aplinkies. O šunys jie vadovavosi KAGPDD. Šunys sėdami gyvenimo kelius savo kelią vieną klausimą, ką aš galiu padaryti dėl Dievo. Šuo supranta, kad gyvens yra dėl Dievo, o ne dėl savęs. Šuo atranda džiaugsmą, mąstydamas apie Dievo džiaugsmą, kur Dievas turi sukurdamas pasaulį. Iš tikrųjų, kai nuostabu skaityti pradžios, pirmąjį skyrių suprasti, Dievas sukūrė viską, jis pažvelgė, sako, tai yra gera. Baigės visą, kai jis sako, tai buvo labai gera. Taigi atgalos malda, kas jaučia norą, gali prisidėti prie to apmąstymo. Dangiškas Dieve atleisimus, jog mes galvojame, kad gyvenimas sukasi aplink mus, o ne apie tave. Jog mes rūpinamės savo karalystę ir matavai Dieve. Jog tavo palaimą trokštume labiau negu bendravimą su tavimi. Atleisimus ir nepilna krikščionybė, mūsų maišytas prioritetas. Jog mes gyvename dėl savęs, tik krikščioniškame kontekste, kad nematome tavo šlovės aplink mus. Mes atgalavome Dieve, pribilinti mus ir vėl savo dvasia, kad mes gyvename taip, kad būtų pašlontas tavo vardas. Taigi, ir skamba Dievo pardas visada, kada mes norime artinės prie jos, sako, aš visą galiu, tai mes, kuris mane stiprina. Kai Dievą stiprina, mes viską galime įveikti. Mes galime pažinti jūs naujai, pakilti su mumis jėgomis ir eiti jo keliu. Ir Paulius meldėsi filipiečiams 1:9, sako, ir dabar meldžiu, kad jūsų meilės auktų ir auktų. Pažinimų ir visokeriukų išmanimų. Kad jūs mokėtumėt pasirinkti, kas vertingiau, kad būtumėt tyri ir be priekaištų, kai visos dieną tam ir teisumo vaisių per Jėzų Kristų Dievo garbę šlovę. Aš noriu pakviesti maldą iš tikrųjų, kad mes visi kartu atiduodame savo širdis naujai Dievui. Mūsų mylintis Viešpatie. Mes dėkojame už tavo žodį. Dėkojame už visą, ką mes randame tavo žodį Viešpatie. Kad tu kvieti mus ateiti prie tavęs. Kad mes pažintume save, iš tikrųjų, tinkamai šviesoje, kad mes pažintume kitus tinkamai šviesoje ir kad pažintume tave, Viešpatie, tavo žodžiu šviesoje. Tu esi mylintis geras Dievas, kad atleidi mūsų nuodėmes, kuris nepasmerkė, kuris visada pasiruošė duoti dar vieną ir dar vieną galimybę, Viešpatie. Mes visi dėkojame ir prašome atleisti mūsų nuodėmes, apvalyti nuo jų ir keisti mūsų gyvenimus, pripildyk mus savo dvasia, Viešpatie. Ir visus mokinkame, saugome tavyje ir Viešpatie, kad mes mokėtume kitiems pasidalinti
Viešpatie, koks tu nuostabus esi, išlikti tikėjime, šiandien mes galime pasidalinti savo rate, viešpatie, mes tik iš skirtingų vietų galime tave kaip vienintelį žemės kūrėją, vėl su mūsų gelbėtojo vardu. Amen. Amen.